Jei norite vidutiniškai kietai išvirto kiaušinio, kiek minučių reikės virti? 5, 3, 4, 6. Aš sakyčiau, 3. Arba 4 tada. Aš pats verdu, žinau, kad kietos labai. Man kiaušinį nelabai valgo. Kaip vadinamas tradicinis margučių tapimas? Arabeska, alseko, danteliuotasis raštas, pisanka. Gal danteliuotasis raštas? Dabar tie tokiu būtų pisandra. O čia ne pisanka buvo? Va, išteisingai, va. Paskutinį tai pasakė, nusijuokė, gal tas. Kokio produkto amerikiečiai per Velykų atostogas nusiperka daugiau nei 700 milijonų? Zefyrinių saldainių įvairiausių velykinių formų, šokoladinių triušių, kiaušinių, marcipaninių keksiukų. Pirmas? Tu zefyrų taigi ten pas juos ten. Zefyrų. A, atsakymas. Dabar jau pasnių momentų gal pasnius 2 metus nemarginau. Bet labai tingisi, dabar labai lengva ten paimsiu. Tais, jo, ten vienokių, kitokių pamėgaloja. Tai pasiėmė, jeigu yra spagūnų, tie lapai ten sudėta. Aš kaip kiaušinių nelabai toks mėgėjas, bet vat per Velykas suvalgavo porą. Tai tiesiog, nu, tos standartės... Reikia. Reikia, jo, vat, visiems sudauž ten, kas laimi, kad jo, dar paridenam laukia, jeigu būna ten geras oras. Nes šiaip Lietuvoj nežinai, kartais ninga, kartais kaip pavasaris, tai... Visos lygos naujienos tik LKL Facebook paskyroje.